Jeigu šiais metais planuojate pradėti individualaus namo statybas, nepamirškite prieš pradedant visus statybos darbus, privalote gauti statybų leidimą. Šiemet įsigaliojęs reikalavimas taikomas net ir planuojant statyti nedidelį gyvenamąjį namą kaimo teritorijoje. Šiandieną, norint pradėti statybą, reikia pateikti projektą, reikia pateikti aprašą, ką statysi, ir tik tada gavus leidimą pradėti statybą, nes kitu atveju tada gaunasi, kad pastatytus statymus mes turime pradėti galvoti kaip nuversti. Skelbiama, kad statybos leidimas gali būti išduotas per 2 savaites ir kainuos apie 40 eurų. Tikimasi, kad tokia kontrolė ne tik garantuos kokybiškesnį projektuotojų darbą, bet ir padės sumažinti savavališkų statybų bei jų metu padaromo žalos aplinkai. Susidūrim su ta problema, kad be leidimo statant statinius dažnai būdavo piktnaudžiaujama ir pasirinkama bet kokia architektūra, ta prasme visiškai netinkama, sakykime, aplinkai, toliau sublokuojami 2 pastatai, gaunamas žymiai didesnis ir be leidimo, ir taip išvengiama leidimų procedūrinių dalykų ir įvairių kitų piktnaudžiavimo atvejų. Tai iš principo siekiant sutvarkyti šitą dalyką ir kad mūsų, sakykime, teritorija nevirstų kažkokiu tai bakūžių šalimi, tai nuspręsta būtent gyvenamiesiems namams nustatyti prievolę visose teritorijose, nesudėtingiams būtent iki 80 kvadratinių metrų, galės būti statomi tik tai su leidimais. Į nesudėtingų statinių kategoriją, kuriems reikia leidimo, patenka gyvenamieji 1 ir 2 butų namai. Sodo namai, kurių aukštis 8,5 metro, o visų aukštų antstatų ir naudojimo paskirtimi susietų priestatų plotų suma nedidesnė kaip 80 kvadratinių metrų. Statant nesudėtingą pastatą reikia žinoti, kad jo rūsys gali būti tik 1 aukšto, o atstumas tarp atraminių konstrukcijų negali viršyti 6 metrų. Galvoju, kad čia yra teisingas sprendimas, nes valstybėje labai daug vyko statybų, kurios nebuvo įteisintos, kur be leidimų. Dažnai būdavo ir kaimynai susipyksta, todėl kad kaimynas pradeda statyti aukštesnį statinį arba arčiau pastato atitvaras sienos, negu tai leidžiama. Ir jeigu pasižiūrėti, kiek vyko bylų teismuose, tai bylos dėl statybos problematikos yra lyderiaujančios mūsų teisiniai sistemai. Specialistai sako, kad naujoji tvarka ne tik kontroliuos, ar statant namą nedaroma įvairių pažeidimų, kurie turės įtakos ir gyvenimo kokybei, ir aplinkai, bet ir padės statytojui susigaudyti teisiniuose reikalavimuose ir taip išvengti tam tikrų klaidų taisymo ateityje. Pats asmuo, kuris stato, kad ir nesudėtingą statinį, ir anksčiau be statybą leidžiančio dokumento, be projekto, reikalavimai atitikti teisės aktus, teritorijų planavimo dokumentus lygiai taip pat jam galioja. Tai jis pats turėjo tuo pasirūpinti, tą užtikrinti, kas tikrai suprantama nėra paprasta žmogui nesusiduriančiam su šia sritim, taip dažnai ar pirmą kartą statančiam ir panašiai. Tai šiuo atveju vėlgi yra tam tikra ir kontrolė šiek tiek, ir ta pati apsauga ir pačiam asmeniui, kad jis parodęs tą projektą, pasamdęs projektuotoją, parodė savivaldybė dirbo vyriausiai architektai, kurie patikrina vėlgi atitikti tam tikriem keliamiem reikalavimam, jam tikrai pačiam bus saugiau. Derėtų atsiminti, kad visi šiais metais suprojektuoti ir pastatyti pastatai privalo atitikti energinio naudingumo reikalavimus ir būti ne žemesnės nei A klasės. Taip pat Valstybinė teritorijų planavimo ir statybos inspekcija prie aplinkos ministerijos primena, kad statinio statyba neturint privalomo statybą leidžiančio dokumento laikoma savavališka, už kurią gresia baudos nuo 280 iki 40 tūkstančių eurų. Aš taip galvoju, kad atsiras daugiau sistemiškumo pačioj teritorijų planavimo aplinkoje, atsiras sistemiškumo tų nekilnojamo turto objektų priežiūroje. Aš galvoju, kad jeigu statinys pastatytas su leidimu ir jis atitinka teisės aktų reikalavimus, technines sąlygas, tai visuomenė jausis saugiau ir nebus tokio chaoso, kada kartais skaitome žiniasklaidai, kad
žmogus įsigijo statinį, jis darosi, jam pačiam darosi nesaugu, o gal kažkas užginčys, gal tas statinys nelegaliai pastatytas. Tai manau, kad visuomenė turi jaustis saugi. Statybą leidžiantis dokumentas privalomas ir rekonstruojant antros grupės nesudėtingai pastatą mieste arba teritorijoje, kuriai taikomi tam tikri apsaugos reglamentai. Taip pat rekonstruojant bet kurioje teritorijoje esantį nesudėtingai pastatą, kai jo paskirtis keičiama į gyvenamąją.